の機体はロシア製スボーイ SU-31 ここでテイクオフフロムリトアニア、ユルギス帰れ。Trispalvė vėliava kairiojo Lietuvos garbei pirmą kartą kilo 1992 metų čempionate Prancūzijoje. Tačiau vakariečiai dar ir dabar seno įpročio ties jo pavardę kartais bando rašyti kitos valstybės pavadinimą. Gimęs tremtyje Sibire, Jurgis Kairys Lietuvą pirmą kartą išvydo, būdamas jau 7 metų. ...1974 Jurgis pradėjo skraidyti Kauno aeroklube. Kitais metais jis dalyvavo Lietuvos čempionate ir iškovojo medalį. Dideli greičiai ir nežmoniškos sveikatos reikalavę krūviai, itin sudėtingų, aštriai ir tiksliai atliekamų figūrų deriniai, formavo akrobatikos stilių, kurį imta vadinti lietuviška mokykla. Užuomazga buvo jau kokie tai 76-77 metai. Demonstruojant lėktuvus, matant savo mokytojus, savo draugus, kaip jie skraido, tada, kada buvo dar gyvas Artiškevičius, va mums buvo tikrai galimybė konkuruot, reiškia, kuris iš mūsų galim pateikti kažką tai tokio įdomesnio, tokio tobulesnio. Tą matą mes jau tada pradėjom diktuoti vienai iš pasaulio lyderių Tarybų Sąjungos rinktiniai. Ir jie pamatė, kad jie yra labai atsilikę. Jurgio talentą atskleidęs treneris Pranas Vinickas skatino savo auklėtinius ugdyti savitą skrydžio braižą. Daugelyje varžybų reto grožio kompozicijas demonstruodavo Leonas Jonys. Debiutuodamas pasaulio čempionate, aukštų įvertinimo už finalinę programą susilaukė Rolandas Paksas. Po kelerių metų Europos čempiono aukso medalį iškovojo Vytautas Lapėnas. 89 metų rugsėjo 19-ąją Lapėnas patyrė žiaurią avariją. Per stebuklą likęs gyvas, didžiulių valios pastangų dėka jis vėl išmoko vaikščioti ir skraidyti. Avarijos pasekmės nesutrukdė Vytautui vėl tapti Lietuvos čempionu. Nu, Jurgis visada skraidė gerai. Jisai skraido jau, kaip reiškia, mes kartais juokaujam, tai skraido kokius 200 metų jau treniruojasi, reiškia, palyginus, nu, jeigu ten 30 metų, tai sakai 200, jeigu ten 20, tai sakai 150, tai aš 150 metų skraidau, išskyrus ten porą metų, kada, reiškia, atsigaudinėjau pavarijos, o Jurgis skraido 200 metų, nes tai yra gamtos apdovanotas žmogus šitam dalykui, agresyvus, novatorius, Jurgis yra Jurgis. Nors pirmuosius Europos ir pasaulio čempiono medalius Jurgis iškovojo už privalomasias programas, klasikiniai pratimai jam niekada nebuvo arti širdies.
kas kita - piloto laisvės nevaržančios autorinės kompozicijos, į kurias Lakūnas gali sudėti visą savo patyrimą, meistriškumą, savąją akrobatikos sampratą. Jausdamas savo galimybes, jis anksčiau už kitus suprato, kad sudėtingoms programoms reikia kur kas tobulesnio lėktuvo. Apie kitokį lėktuvą vertė galvoti ir lūžinėjantys jakų sparnai, skaudžios ir beprasmiškos draugų žūtys. Vieną geriausių pasaulyje akrobatinių lėktuvų Su-26 sukūrę rusų konstruktoriai sako, kad jiems ir dabar labai trūksta kairio. Jurgis siūlė idėjas ir pats bandė lėktuvą ore. Kada atsirado Su-26? Buvo gedimų, nusileidė po kokio tai bandomo skridimo, tai suskaičiuoja kokios 7 rimtas situacijas, kada kažkas tai galėjo atsitikti. Sakykime, nutupi su pilnai užstabdytų vienu kokio tai ratu. Po to tu sukiesi ir matai, kaip jau versijas per galvą, bet dar kažkokių tai, nežinau, jėgų atsiradus, vis tik tas lėktuvas išsilaiko ant tos žemės. Dar daugiau širdies ir minčių Jurgis sudėjo į Su-31. Šį lėktuvą jis pakėlė į orą pirmajam skrydžiui, vėliau atliko visą jo bandymų programą. Su-31 dabar yra bene pats populiariausias pasaulio akrobatinis lėktuvas. Daug metų Paryžiaus aviacijos ir kosmonautikos salonuose viešpatavo solidūs laineriai, galingiausi naikintuvai, kariniai transporto aviacijos gigantai. Ore salono atmosfera akrobatinių lėktuvų skrydžiai sudrumsdavo retai. 1993 metais Bourget aerodromo publika nušyvo pirmą kartą išvydusi, kokį menišką siautulį erdvėje gali sukurti tų nedidelių lėktuvėlių pilotai. Pirmąjį tais metais Paryžiuje surengtų Breitling pasaulio taurės varžybų etapą laimėjo pripažintas originalių programų meistras Jurgis Kairys. Varžovams pateikęs naujų myslių, šimtams tūkstančių amerikiečių puikių įspūdžių, Lietuvos lakūnas laimėjo ir antrąjį pasaulio taurės etapą. Tais metais Jurgis buvo nepralenkiamas ir Italijoje, ir Šveicarijoje. Turėjo įvykti vos ne stebuklas, kad pasaulio taurė atitektų kuriam nors jo varžovui. Penktojo etapo varžybose Berlyne, neišgirdęs paskutinių nurodymų, vieną puikiausių savo programų Jurgis atliko priešingą negu reikėjo kryptimi. 0 taškų ir didysis trofėjus ėmė slysti iš jo rankų. Paskutiniojo etapo varžybose Amerikoje užteko ir smulkmenos, kad pergalę švestų garsusis prancūzas Patrikas Parisas.
Akrobatikos istorija atskleidė daug puikių pilotų. Vieniems jų, kaip amerikiečiui Rikui Masage, unikalius triukus buvo lemta palikti lyg testamentą. Kai kurie lakūnai sulaukė dosnių šlovės spindulių, tačiau jokių ribų nepripažįstančios akrobatikos karaliaus titulas priklauso tik Jurgiui Gailiui. Ir teisėjai, ir varžovai, tas naujas figūras, iš karto jų nesuvokia. Jie jas pradeda matyti ir apmastyti, ten sugrįžę namo, sekantį kartą matydami, kas tai yra. Po to jau, ką tik tai bedaryčiau, visada buvau suaštrinta tokio dėmesio centre, nu kaip pavyzdį, sakykime. Vyksta Breitling taurės varžybos, Breitling firmos interesai. Turi laimėti jų lakūnas, jų firminis ženklas. O čia dabar atskridęs iš Lietuvos su kita reklama, sakykime, Lietuvos taugumo banko ar ten kokia kita. Ir tu bandai konkuruot vat, su ta firma, kuri ruošia ir rengia tuos renginius. Jiems aš buvau reikalingas tam, kad suaštrint visą tą kovą, kaip šešėlis, kuris jų tą pergalę seka. Jeigu esi sportininkas, visada galvoji, kurią tu vietą užimsi. Man antra vieta yra pralaimėjimas. Ir kiekvieną kartą, kada aš tik tai dalyvauju varžybose, visada taip atsitinka. Svaigių netikėtumų visada iš jo laukiančią publiką Jurgis pamalonina vos pakilęs nuo žemės. Varžovams reikia daugiau. Pabandęs pakartoti garsų į kairio sukimą, vienas tituluotas lakūnas tik per stebuklą nepadėjo galvos. Jeigu baisių greičių prie žemės artėjančio lėktuvo siautulį temstančio sąmonės likučiai suvaldyti per sunku, varžovai gali išbandyti kitokius kairio išradimus. Antai jo valdomas lėktuvas ore visai sustoja. Sukdamasis ilgai skrenda atbulas. Arba tiesiog apsiverčia, nubrėždamas niekieno dar nepakartotą mažąją kairio kilpą. Kai pavasarį išgirstam paukštelį čiulbant ir žiūri, koks jisai nieko nemokantis dar. Taip ir čia, pradedi pavasarį skraidyti ir atrodo, kad tau kažkur tai plunksnas pritrūksta, reiškia atsiremti tą orą. Mokiniesi ir po to pajauti, kada tu jau bręsti ir jaučiu, kada aš esu įvaldęs ir yra mano lygis. Aš tą figūrą galiu padaryti jau 200 metrų aukštį, 100 metrų aukštį, nu žemiau nenorėčiau. Tačiau kairys nebūtų kairys, jeigu skristų lygiai, net ir aukštyn ratais. Su kiekviena treniruote žemė Jurgio lėktuvą traukia vis arčiau savęs, palikdama jos sparnams nenusakomai mažą erdvės atsargą. Kai pramogų rengėjai pasaulyje išgarsėjusį lakūną pakvietė į kalėdinės kartingų lenktynes, Jurgis rengėsi joms kaip pasaulio čempionatui. Mėnesį vaikščiojo pakrypęs aitriais dūmais, tačiau įrodė, kad yra nepralenkiamas kaip ir ore. Jūs čia taip važiuojat? Čia galima veikti dabar. Vaira reikia užsidėti. Vaira. Ta žiedelį save atrodo. Yra, iš esmės, yra dvi pozicijos. Tam tiek, kad pasukti, kad apsisukti. O čia lygiai? Aha. Iškart. Pirmas. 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 Pirmas.
Nauji įspūdžiai neužgožė skrydžių skonio. Lėktuvas yra lėktuvas, sava stichija artimesnė. Avarinis nusileidimas Palangos aviacijos šventėje nesukliudė jam po kelių minučių sėsti į kitą lėktuvą ir lenktyniauti su formule. Kitais metais atsirado ir daugiau panorusių su juo rungtyniauti. Norit paskraidyti, mano lėktuvas stovi. Vis dėlto savo lygių varžovų lenktynių trasoje Jurgiui teko ieškoti kitame pasaulio krašte, Japonijoje. Jis seniai brandino mintį įsiveržti į lenktynininkų valdas, kad riaumojančių motociklų, formulių bei IndyCar šėlsmo pamėgusi publika pajustų ir erdvės stichiją. Iš pradžių reikėjo įsitikinti, ar automobilių lenktynių žiedas apskritai tinka skraidymams. Bandomųjų skrydžių jis pripažino, kad gerai pasirengęs pilotas ir čia gali skraidyti saugiai. Lietuvos lakūno išvada lėmė, kad akrobatinio skraidimo pasaulio taurės varžybos pirmą kartą istorijoje būtų surengtos ne aerodrome, o virš Motegio lenktynių žiedo. Kol rinkosi varžovai, Japonijoje kaip namuose apsipratęs Jurgis spėjo įsitikinti, kad jo lėktuvas neatsilieka nuo galingiausių automobilių. Pro įvairias kliūtis, žemiau žiūrovų tribūnų didžiuliu greičiu nardęs lėktuvas, stingdė kraują Japonų gyslose. Kai tuos skrydžius pamatė ir lakūnai, ne vienas jų sakė, kad Europoje taip lenktyniauti su likimu Jurgiui niekas neleistų. Japonijos publikos numylėtiniu jis tapo dar prieš keletą metų, kai geriausiai pasaulio pilotai šioje šalyje dėl pasaulio taurės rungtyniavo pirmąsyk. Šį kartą galvosūkių varžovams Jurgis uždavė anksčiau, negu prasidėjo varžybos. Ne vienam tituluotam lakūnui buvo sunku nutupdyti lėktuvą siauroje, grėsmingų kliūčių suspaustoje lenktynių trasoje. Tačiau ne tik akrobatinio skraidimo ribas praplėtęs eksperimentas Motegio žiede išskyrė kairį iš geriausių pasaulio lakūnų. Niekas negalėjo prilygti jam ir varžybų dienomis demonstruotų programų sudėtingumu ir grožiu.
Anksčiau mane bausdavo už tai, kad aš pakilęs nuo žemės apsiverčiu ir iškart tiesiai šaunu į viršų. Va dabar jau suprato, kad viso to reikia, kad emocijos tos, kurios užpildo visą tą visumą, yra matomai brangiausios. Pasaulis jo meistriškumą įvertino titulais ir medaliais, tačiau viskas nublanksta prieš skrydžio laisvę virš gimtinės, kuri augino ir įkvėpė jam didįjį lakūno talentą. Tokių žmonių, tokių lakūnų, tokių pilotų, tai per amžių gali gimti vienas, nuo du, nuo trys maksimum. Tai praktiškai žmogus visą save atidavęs. Aviacija ir akrobatiniam skridimui ir jo vystymui. Bet tą patį aš galiu pasakyti apie žmogų, tai tikrai didžios dvasos žmogus. Visada sugebantis ateiti tau pagalbą, kad tau ypatingai sunku. Tai yra dangaus virtuozas ir nelabai yra žmonių pasaulyje, kurie galėtų pakartoti tą, ką Jurgis dabar daro. Kelionėse po pasaulį mechanikai ir padėjėjai Jurgio nelydė. Pats dirba už visą komandą. Kiekvienas syk prieš varžybas savo rankomis sumontuoja iki paskutinio varžtelio pažįstamą lėktuvą, reguliuoja variklį ir vairus. Įvykiai pastaraisiais metais sutraukė didžiausias minias, tūkstančiam žmonių pažėrė džiaugsmingiausių išgyvenimų, buvo valstybės dienai skirti Jurgio Kairio skrydžiai po tiltais Kaune ir Vilniuje. Thank you.
dovanodamas šventę, jis negalėjo įsivaizduoti, kaip dosniai žmonės apdovanos jį patį. Kokios mintys gimsta šiandien ryte? Ar žino pats Jurgis Kairys, po kokiomis išbandymų ir triumfo arkomis ves jį amžinai nerimstanti skrydžio dvasia?